dalis žmonių, įsivaizduoju, reiškia, irgi kas, kaip čia pavadinti, nori kažką pasiekti daugiau gyvenime, dalis jų eina į mokymus, va, tai sakai, va, modeliuoja, kopijuoja sėkmingus žmonės ir daro jų pratimus ir pritaiko, tai jiems gaunasi. Dalis visgi neina į mokymus. Koks tavo požiūris yra bendrai va, ta, į tą mokymų, tą sritį, tobulėjimą, vaikštai, tu nevaikštai, kaip anksčiau buvo, kaip dabar yra? Na tai, kad kažką išrasti, tai reikia būti labai protingu. Dauguma sėkmingų žmonių nėra, ta prasme, nėra kažko tai išskirtinai protingi. Jo, ta aš pastebėjau. Jo, ta prasme, iš vis tai yra norėt kažko pasiekti ir bandyt tą pasiekti ne per knygas, ne per mokymus, ne per seminarus kažkokius, o bandyt pačiam, tai yra žymiai ilgesnis procesas. Tai aš tai puikiai suvokiu, kad aš tikrai nieko neišrasiu. Nebūsiu kažkoks išradėjas, tai yra labai paprasta nueiti tuos seminarus, kurie domina ir vykti iš tikrųjų pas geriausius mokytus. Mes su tavim praeitais metais buvome Tony Robbins seminare. Aš pirmą kartą buvau tokio lygio seminare. Iš tikrųjų apsirgau ir porą dienų gulėjau lovoje. Žiauriai apsirgau, man nepasisekė, nu, bet nesureikšminau to visiškai. Aš pabuvau ten 2 dienas nepilnas, man labai patiko tiek, kaip pabuvau. Tad iš tikrųjų verta investuoti. Jeigu nėra investicijų, man atrodo, kad tu rengi net seminarus ten po eurą ar po 5, tam, kad tik žmonės ateitų ir tu juos apšviestum. Ne? Na tai čia vėl ta pati misija įkvėpti, padėti, duoti kažką, tai... Jo, tai gali būti kažkokia pradžia, nuo ko atsispirtumėt ir... O toliau jau mokytojų yra apstu ir šiais laikais jie yra tiek pasiekiami. Prasme, internetas, YouTube'as. Netgi to pačio, aš ten vykom pas Tony, aš atsidariau YouTube'ai, tai ką ten, mėnesį gali klausyti ten. Ta prasme, labai labai daug informacijos. Tad mano nuomonė, kad tikrai reikia šviestis, aišku, jeigu yra poreikis tobulėti. Jeigu yra poreikis tobulėti, tai yra kažkokių tikslų ir patys negalit jų įgyventi, tai reikia semtis žinių iš tų žmonių, kurie yra pasiekę daugiau už jūsų.